Na, graži pergalė, kažkiek antram kelinį atrodė, kad komanda atsipalaidavosi, bet tinkamai sureagavo pertraukos ir jungiam kitą pavarą ir laimėjom rungtynės, visi pažaidė, taip kad džiaugiuosi, kad žiūrovom suteikėm emociją. Jie kažkur du kėlinius kovėsi, laikėsi, kas tada buvo negeri žalgė žaidime, apylygi žaidimas, taip du kėlinius tęsė? Na, manau, kad koncentracija, blogas įstojimas į rungtynės ir nemažai klaidų buvo ir pagrindinis faktoras buvo po pirmos pusės 10 atkovotų kamuolių jų puolime ir mūsų 7 pramestos baudos, kas jau mūsų šiek tiek neramina, nes antras rungtynės šilės mes gana blogai metam baudos, tai manau, kad kamuoliai ir baudos neleido mums atsiplėšti daugiau. Baudos čia psichologija ar per treniruotės per mažai vyrai metą baudų? Na ir tas turbūt reikės atkreipti dėmesį. O kai Hamiltono iškritimas kažkaip paveikė ir aišku būtumėt laimėję, mes net nebėjom, bet palengvino turbūt gyvenimą šiek tiek? Na kažkiek palengvino, mes kažkiek agresyviau turėjom gintis prieš Hamiltoną ir prieš Evans. Nedavėm Gecevičiui jo lengvų taškų, ką jisai mėgsta, kur pagyvina komandais ir toks tikras metikas. Ir manau, kad tai pasiteisino. Nu, nelabai pavykusios mums rungtynės, akivaizdžiai. Labiausiai dėl to, kad ne tik užpult buvo sunku, bet gynyboje realiai netimėm nieko iš Žalgirio. Ir jie visiškai sužaidė savo rungtynės. Mums gal pritrūko, aišku, ir fiziškumo, pritrūko greičiai yra visai kiti žaidžiant su Žalgiriu ir Žalgiris reikia atiduoti su žaidė puikias rungtynės. Kiek Hamiltono iškritimas keitė šitas rungtynės ir kas jam atsitiko? Pajuto skausmą, šlaunies raumenį, nežinome, kas atsitiko, gal tik patempimas, o gal kažkas rimčiau, stebėsime ir aišku, mums tai kainuoja, mes mūsų vienas lyderių. Tai galima sakyti, kad tiesiog turint omeny, kiek Žalgiris spaudžia, kaip intensyviai žaidžia, tai su tokiu trumpu atsarginiu suoleliu neįmanoma laimėti prieš šio sezono Žalgirį. Taip, ir Žalgiris labai protingai darė, spaudė į žaidėją, nedavė priimti, erdė mūsų derinius, mes praradom kažkiek kamuolių per tai, bet yra kaip yra. Ar nestebina Žalgirio intensyvumas, nepaisant rezultato, nes atrodė, kad net ir įgyja didžiulį pranašumą, jie toliau jūs dusino visą laiką? Geros komandos taip ir turi žaisti.